Kad gautume apreiškimą, kad Jėzus mums parodytų Dievą Tėvą, turime atsiklaupti, būti nuolankus, būti mažutėliai, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Lui ti fa conoscere il Padre. Si fa conoscere questo questa vita interiore che lui ha. E a chi rivela questo? Il Padre, a chi dà questa grazia? Jis mus supažindina su tėvu. Moko mus to vidinio gyvenimo, kuris tik jo dėka įmanomas. Kam jis apreiškia tėvą? Kam suteikia šią malonę? Aš šlovinu tave, tėve, dangaus ir žemės viešpatie, kad paslėpiai tai nuo išmintingųjų ir gudriųjų, o apreiškiai mažutėliams. Tik tie, kurių širdys, kaip mažutėlių, sugeba priimti šį apreiškimą. Tik tie, kurių širdys romios ir nuolankios, kurie jaučia poreikį melstis, atsiverti Dievui, kurie jaučiasi maži. Tik tie, kas stengiasi gyventi pagal Kristaus palaiminimą, palaiminti turintys vargdienio dvasę. Prašykime Viešpatį, kad šiuo advento metu jis mums leistų vis labiau prie jo artėti, prie jo slėpinio, kad padėtų mums eiti jo keliu. Nuolankumo, romumo, neturto keliu, kad jaustume, jog esame nusidėjėliai. Jis ateina mūsų gelbėti ir vaduoti. Viešpats mums te suteikia šią malonę. Sulla strada che lui vuole che noi lo facciamo. La strada dell'umiltà, la strada della mitezza, la strada della povertà. La strada di sentirci peccatori, così lui viene a salvarci, a liberarci. Che il Signore ci dia questa grazia.